Tegul vasara būna karšta ir nuotaikinga, o maistas gaivus ir ryškus. Auga naujiena šalta ispaniška gazpačio sriuba lietuviškoms atostogoms. Atšaldyk ir mėgaukis. Sveiki visi, ir vėl savaitgalis, ir vėl dar viena kelionė, šį kartą prie Raseinių ant Dubysos. Ir mes turime 1 eurą monetą ir išsiaiškinsime, kas gaus 50, o kas 500 eurų biudžetą pabuvoti šiame rajone. Mano herbas 500. Mano skaičius 500. Metam? Metam. Uop. Pasiruošęs? Taip. 1, 2, tikiuosi man dip. 3, hop. O, rimtai. Nimtai, ką man reikia sveikti 50? Gerai, čia tau pasisekė. Į Raseinių kraštą atvykęs su savo automobiliu, gali pasivažinėti visai kitokia transporto priemonė – 8 ratų. 1, 2, 3, 4 ir kitoj pusėj dar 4, o štai ponas Leonas. Jūs, kaip suprantu, esat šito viso agregato šeimininkas? Kaip ir taip. Tai pavėžysit? Jo. Būtinai, jeigu tik yra noras pravažiuoti su 8 ratčiu, tai prašom sėsti. Kuo tas 8 ratis ypatingas? Čia yra prototipas jo, reiškia, kurį 1905 metais prie caro sugalvojo mūsų išradėjas Neveravičius. Tai buvo pirmasis 8-ratis automobilis pasaulyje. Tai jis toksai kaip tų laikų džipas, nežinau, kad galėtų pravažiuoti visur? Jis darė, žmogus galvojo, kad būtų geras pravažiavimas, kad galėtų taisyti kelius, vežti žmonės su juo. Ir jis negalvojo turbūt, kad pirmas jį daro. Ant kokios bazės padarytas šitas 8-ratis? Ant antro golfo. Ant antro golfo. Antros golfas. Variklis širdis yra antro golfo. Kiek valgo benzino? Neskaičiuoju, gal kokius 7 litrus. A, tai taupi. Nes, jo, taupi čia. Netai važiuoja 50 greičiu. Iš tiesų nedaug kas žino, kad dar prieš 100 metų Lietuvos bajoras ir savamokslis konstruktorius be aukštojo išsilavinimo Pšemislovas Neveravičius pirmasis pasaulyje sukūrė laiką pralenkusi 8-ratį savaeigį vežimą. Nors praėjo daug laiko, 4 ašių važiuoklės prototipu dar ir šiandien naudojasi visų 8-ratčių mašinų gamintojai, nuo kariuomenės transporterių iki NASA mėnuleigių. O šiandien pagal senuosius brėžinius atkurta 8-rate transporto priemonė gali pasivažinėti kiekvienas užsukęs į Nemakščius. Ir ne tik. Po pasivažinėjimo tiesiog būtina užsukti apžiūrėti pono Leono sukauptos senos technikos kolekcijos, kuri yra išsibarščiusi po įvairiausias sodybos vietas ir suskirstyta pagal temas. Čia rasite ir seną stomatologo kabinetą, ir gaisrininkų bei siuvėjų ekspoziciją, ir specialiųjų tarnybų transportą. Policijos mašina greitoji, ten stovi gaisinė toliau, ten dar kariškas GAS-51 stovi. O kiek kainuoja, jeigu aš noriu viską, kaip sakant, gauti ir pasivažinėti ir įeiti į muziejų, kiek jūs vat, kainuoja? Pasivaikščiumas po muziejų, tai kaip žmogui patinka, yra dėžutį, ką paukoja, taip jau ir sutinkam. Jeigu žmogui nepatiko, gali neaukoti, jeigu neturi irgi, o jeigu skaito, kad reikia paremti mus, tai kažką paukoja į tą dėžutę. O jau pavažiavimą, žinot, 25 eurus reikia jau gauti, nes išlaikymas vis tiek yra technikos brangus. O aš kartu su Dubysos regioninio parko direktoriumi keliauju po 1000 metų skaičiuojančius Betygalos piliakalnius, vertingus tiek savo archeologiniu palikimu, tiek įspūdingu kraštovaizdžiu. Mes einame taip vadinamu dabar, taip vadinamu Vaidilučių tako. O. Ja.
Labai šiandien, nu, mistiška. Ja. Labai graži teritorija. Mes organizuojam įvairias edukacinės ekskursijas, tai tarkim ir tame tarpe, jeigu apie piliakalnius, tai Taip. Būna ir vat apsilankom ir Betygalos piliakalniuose, tai vienam žmogui vienas jau. Vienam žmogui vienas euras. Bet čia yra kartu su jumis. Jūs viską papasakojate ir taip, galima individualiai arba grupėmis iš esmės. Žinom, taip. Eina savo vienas euras. Na, mūsų tikslas nėra užsidirbti taip, o edukuoti žmonės ir panašiai. Esame jau ant pačio aukščiausio šito piliakalnio taško. Jo, tai esame ant Betygalos pirmojo piliakalnio. Taip. Pirmasis pagrindinis piliakalnio. Taip, ir labai galima iš čia matyti, vat, koks yra išraiškingas vat, Betygalos kraštovaizdžio draustinio reljefas. Laikas pietums ir aš jau žinau, kur važiuoti. Keliaujant po Raseinių kraštą, neužsukti į Viduklės koldūninę yra nuodėmė. Viską apie Viduklės koldūnų žinanti Danutė sako, kad prieš kelis dešimtmečius Viduklės koldūnai buvo dar populiaresni, kai autostrada Kaunas-Klaipėda buvo dar tik tiesiama, o visas srautas žmonių keliaudavo senuoju Žemaičių plentu pro Viduklę. Visi jie stodavo paskanauti ponios Danutės gaminamų Viduklės koldūnų. Žmonių labai daug būdo, tai mes vos spėdavom darytis jų su koldūnu. Vos spėdavot, kiek parduodavot porcijų per dieną? Nežinau, nais laikais neskaičiam du porcijų, bet labai daug būdavo. Ir pietauti atvažiuodavo, ir šiaip pravažiuodami sustodavo, ne? Nu taip. Štai, Viduklės koldūnai, kulinarinio paveldo sertifikatas. Po 4 eurus viena porcija ir kita. Vieni virti, kiti gruzdinti. Ragaujam. Kai jie mažiukai, jie koldūnai, iš tikrųjų yra kažkaip skaniau. Vienas koldūniukas, vienas kasnis ir sveikiau. Nesakoma, kad nereikia kišti dideliais kasniais, reikia valgyti po truputį. Dabar eilėje gruzdintiems. Čia toks naujoviškas skonis, negu virtų. Naujoviškos mados, ne? Bet irgi taip pat gerai. O aš pietauti keliauju į Betygalos bendruomenės namus, kur prie pečiaus jau sukasi vietinės šeimininkės. Ar pamaitinsit, ar pavalgydinsit mus? Būtinai pamaitinsim, jūs pavargėti daug keliavę, pamaitinsim tuo, ką mes ką turim, ko vaišinam svečius. Mes jūs pavaišinsim arbatėlę, kurią matote ant stalo. Tai yra mūsų arbatžolių arbata, kurią mes visada svečius vaišinam savo arbatom. Tai ir dabar šeimininkėlė jums atneš pečioje kepto kugelio. Labai. Ačiū. Dėkui. Paragausim. Ką čia slėpsi? 7 eurus man kainavęs kugelis su riebiais spirgučiais puikiai tinka tradicinių lietuviškų patiekalų užgrūdintam skrandžiui. Tačiau man po tokių sočių pietų tikrai reikės atsigavinti vietinių žolelių arbata. Kaip supratau, kad žmonės pas jos gali atvykti ir pasižiūrėti visą šitą arbatos kelią. Taip ir gali... Dovanų gauti. Dovanų netgi duodat. Taip, mes renkam arbačiulis, čiobreliai surinkti iš lankų Dubysos, renkam raudonėlius iš Dubysos ir pakrančių. Ir va, jau čia šviečias džiūsta, labai šviečiai džiūsta. Ir mūsų toj patalpoj, todėl, kad čia yra viskas medžio, ir stogas, ir medinis, ir viskas iškelta. Ir arbatos tikrai labai gražiai, labai natūraliai džiūsta. Tai už 3 eurus žmonės gali atvykti pas jūs iš anksto užsirezervavę, suvalgyti arbatos natūralios išgerti. Ir suvalgyti pyragėlį ir sūrio. Mm.
Kol žiedų negurkšnoja arbatėlę, aš nusprendžiau, kad atėjo laikas aktyvesnėms pramogoms. Keliauju į vietą, kurią esu matęs tik filmuose. Kas mėnesį žirgų lenktynes su piniginiais statymais organizuojantį hipodromą Raseiniuose. Jeigu keliausite po Raseinių kraštą, neužmirškite pasižiūrėti Raseinių hipodrome vykstančių varžybų. Ar tokios yra organizuojamos, kas numatyta kalendoriui. Ir tuo pačiu patys pasimokinti joti. Nori išmokti joti? Galim pabandyti, va kaip tik turime. Donatai, bet čia netikras žirgas. Nu, bet pirma pabandykim netikrą, pažiūrėsim, kaip seksis ant netikrą. Tai kad... Netoks jau jis ir netikras. Jo? Jo. Nu gerai, pabandom. Kaip čia dabar man ką daryti? Dabar reiktų pirma atsisėsti ant jo. Ai, opa. Jo. Čia yra lenktyninis simuliatorius, jis imituoja, kaip mes bėgam lenktynėse. Hipodrome. Hipodrome. Aha. Atsistojam. Atsistojam. Jo. Aha. Va. Aha. Čia aš kaip mačiau filmuose, kad taip stovi, ne? Pabandom? Nu, pabandom. Čia kažkaip skiriasi greičiai. Jo, čia yra penki greičiai. Oho. Čia kol kas tik pirmas apšilimui. Oho. Bet čia jau tokia treniruotė išsilaikyti ant tokio yra jau gerai. Jo, yra fiziškas treniruotės, tai. Aha. Galim pabandyti ir greičiau. Nu, pabandom. Čia dar tik truputį greičiau. Aha. Wow, čia yra... Wow. Jo. Neblogai. Kiek tęsiasi vienas ratas maždaug? Vienas ratas, žiūrint palį distanciją, tai jei trumpa distancija apie minutę su trupučiu, jei ilgesnė distancija nuo 2 minučių. Tai minutė va, tai va, penktų greičių ir daugiau. Tai čia penktų greičių neužtenka vien tik stovėti, aha, tada pačioj distancijos pabaigoje reikia dar arklių pavyt. Aha. Ta prasme jį paskatint, kad jis bėgtų. Jau taip stumti, ne? Jo, reikia jo kaklą stumti žemyn ir judėti su arkliu kartu. Oho. Nu, man atrodo, jau jaučiasi man kojų. Laikas susipažinti su tikru žirgu. Tiesa, aš sėsiu tikrai ne ant pačio greičiausio. Man užteko ir to penkto greičio ant jojimo simuliatoriaus. Gal pirmiem kartam susipažinti su lenktynėm yra žemaitukai. Lietuviška veislė, jie... Ramus. Ramus pakankamai. Kuo vardu šita gražuolė? Šita gražuolė Anika. Anika. Va, iškart į kamerą. Bandyti ją pasibalnuoti ir... Gerai, bandom. Ir bus pramoga. Labas. Ai, balna. Labas. Ir jinai dalyvauja. Ir jinai dalyvauja. Labai nori dalyvauti, visą laiką stengiasi nepasiduot. Aišku, jis biškai nelabai kaip sekas, jis biškai, nu, iš savęs tokia yra... Stambesnė, masyvesnė, tai... O lenktynių žirgai, jie turi tokie laibesnį, bet kaip maratonininkai bėgikai. Žirgas, va, kaip atrodo, pasitempęs. Ir jis jau nerimauja, ne? Jo, jis jau nerimsta, jau nori... Bėgti. Ir kaip jausmas? Fainas. Bet jis sustoja vis. Jeigu jinai gali, jinai nedirba. Ja. Tačiau viskas pasikeičia, kai su lenktynėse dalyvaujančiu žirgu išjoji į lauką ir joji link hipodromo. Jauti, kaip žirgas tampa vis nekantresnis, o tokiam naujokui kaip aš jį suvaldyti darosi vis sunkiau. Ir tada ramė žemaitukė paleidžia į hipodromo trasą su kitu žirgu. Tai nėra paprasti žirgai, skirti sodyboms, pasijodinėti ramiai jie gali, bet... Taip, jie turėtų ir nematyti nei hipodromo, nei lenktynių. Kada jie sportuoja, yra sportuojantis, jie nori sportuoti, jiem reikia bėgti, lėgti. Ir jie netokie ramus. Jie nebėra tie ramus arkliai, kurie nematytų lenktynių ir tada jūs gali drąsiai jodinėti visur. Poilsinis toksai. Poilsiniai žirgai pasidaro, jo. Ir čia vyksta rimti reikalai, ne? Kiekvieną šeštadienį? Ne kiekvieną šeštadienį, bet kas antrą, kas trečią šeštadienį, tai tikrai bent jau 9 lenktynės per
per sezoną. Vyksta lažybos, kiekvienas, kuriam patinka, stato už savo žirgą favoritą, išsirenka užvalgos aikštelį, paskui žiūri, stebi take. Tikrai didžiulė emocija. Turim abonentus, kurios prasideda nuo mėnesį nuo 45 eurų. O jeigu taip atvažiuoja žmogus tiesiog? Jeigu taip žmogus atvažiuoja, šiaip apie 20 eurų. Valanda? Valanda, jo. O bilietas, jeigu pataiko dar į šeštadienio hipodromą? Bilietas kainuoja 5 eurai. Kita stotelė mano maršrute – Betygalos muziejus, tačiau be mane lydinčios, energingos ir daugybę istorijų žinančios ponios Marijonos, muziejaus eksponatai ir liktų tik eksponatais. Todėl čiumpu Marijoną į parankę ir keliauju iš arčiau susipažinti su Betygalos miesteliu. Esate Betygalos muziejuje, o čia yra Betygalos žymių žmonių darbai. Ir yra įdomus muziejus. Kitoje pusėje dalis geologijos muziejus. Ten irgi labai įdomu. Dirbau Betygalos vidurinėje mokykloje, po to Maironio gimnazija šiuo metu yra. Geografijos mokytojai mokinukai tempė iš užtvankos atvežto žvyro gabalėlį. Pas jūs? Pas jūs, į geografijos kabinetą. Aš kartais parašydavau ir penketą vienam kitam, tai prasidėjo konkurencija. Čia penkiabaliai sistemoje, kaip būdavo. Penkiabaliai sistemoje. Ir jie man tiek daug prinešė, kad teko tuos eksponatus vežti į Vilnių rimtiem geologam. Ir jie nustatė, kas konkrečiai kokios fosilijos. Tada jie mane pradėjo tiesioginę prasme stumti. Ir labai norėjau padaryti geologijos muziejų čia, Betygalos. Taip ir atsirado geologijos muziejai. Tai žinokit, net nepagalvotum, taip kukliai sako, nu tai vat kiek mes daug čia turim toj Betygalo žymių žmonių, kurie viską daro, viską ten ir medinės skulptūras, bet kad pati parašysiu, kiek 24 knygas? 24 knygas. Aš tai labai nustebau, kad atėjo ir Raseinių krašto muziejininkai mane čia patalpino. Taigi gyvai esant, aš papuoliau į muziejų. Marija, aš vaikštų po visą šitą miestelį kartu su jumis. Jūs man viską aprodot, papasakojat. Kiek kainuoja jūsų šita paslauga? Jeigu nedaug žmonių, iki 10 žmonių, tai kainuoja 5 eurai. 5 eurai, tai tikrai nedidelė suma. O man jau laikas pradėti galvoti apie nakvynę Raseinių krašte. Viena geriausių vietų tam – Pakalnės kaimo turizmo sodyba, kurioje manęs laukia ne tik nakvynė, bet ir daugybė pramogų. Kiek turit baidarių? Netoli 200. Netoli 200, tai reiškia, plaukti gali apie 400 žmonių vienu metu iki jūsų, iš jūsų, ne? Taip. Ir tenai matome kažkokį įdomų atrakcioną, tokį irgi tarsi šiek tiek kaimiškas, bet su tokiu moderniu prieskoniu. Taip, tai čia yra mūsų kolegų nuotykių kalnas. Tai nuotykių kalnas yra visiškai nauja pramoga, kuri visiškai prie pat Pakalnės įsikūrus ir siūlom savo klientam ten apsilankyti. Tai yra kalnas, kurio metu specialia danga čiuožiant padangomis yra sukuriamas čiuožimo sniegu toks efektas. Oho. Tai iš esmės idėja šito atrakciono yra padaryti žiemos pramogas prieinamas ir vasarą. Tai žodžiu, be šito viso ten kubilai, pirtys, ne, po baidarių plaukimo. Taip, iš tikrųjų mes tiekiam tokias labai plataus spektro paslaugas, nes norim, kad klientam nereikėtų visiškai nieko rūpintis. Su šeimininke Greta sutarėme, kad nakvynė, pirtis, kubilas ir vakarienė man kainuos 215 eurų. Tiesa, dar šiek tiek išleisiu nuotykių kalno pramogai – 5 eurus už 4 nusileidimus. Aišku, kaip be pramogų, atvažiavau šiek tiek ir pasilinksminti, dar šiek tiek pinigų turiu. Palauk, tu nedomas? Ką tu čia veiki? Kaip tai, ką atėjau pačiūžyti? Tu žinai, kiek kainuoja? O kiek kainuoja? Kiek kainuoja? Ne, nežinau. 2 eurai vienas nusileidimas. Tai aš turiu 2 eurus. Ai, nu gerai, dar beje, jeigu 4 kartus leidės, 5 eurai. Man užteks. Ne, tik tau užteks. Gai, nes nebeužteks po to pinigų, va. Ne, nu palauk, tu man jau duodi. Taip, važiuok. Tai man, gerai, palauk, aš vieną kartą ar 4 simu. Tu gali pasiskaičiuok ir suprasi. Palauk, aš dar turiu
Žinai ką, aš dar turiu pinigų, aš galiu 5 eurus čia išleisti ir nusileisti 4 kartus. Aš kadangi leisiu, kiek aš norėsiu, tai man tas pats, žinau. Oi, oi, oi. Dabar jau ir man laikas dairytis nakvynės ir tos paieškos mane atveda į Šiluvos piligrimų centrą. Piligrimas, bet koks turistas eidamas, kuris tampa piligrimu užėjęs į Šiluvą, arba turistas, kuris tiesiog ieško kažkur pernakutis, užėjęs į Šiluvą, iškart tampa piligrimu. Tai atvykę čia yra piligrimų informacijos centras, kuriame yra mažas muziejus, kuriame galima aplankyti, pamatyti ir skrynę, kuri yra stebuklingų būdų rasta Šiluvoje, taip pat ir popiežiaus Jono Pauliaus antrojo rožinį, tą patį apsireiškimą, kur čia yra įvykęs daugiau prieš 400 metų, vienas garsiausių mergelės Marijos apsireiškimų pasaulyje ir vienas iš pirmųjų Europoje, manoma. Čia gali apsistoti visi piligrimai atvykę, arba iš anksto, arba... Nemokamai. Už auką. Tai yra auka ir čia vienuolės taip pat prižiūri, palieka auką ir galima apsistoti. Tai, ir čia labai dažnai žmonės atvyksta į tokias tylos rekolekcijas, tokio pabūti truputį tyloje, nes kaip jau pasaulyje yra labai daug triukšmų ir mes tiesiog... Tai va, tai ir šiuo metu, pavyzdžiui, čia yra apie 50 žmonių, kurie atlieka tas tylos rekolekcijas ir gyvena kambariuose. Tai mes galima irgi čia užeiti, apsistoti, bet tai reikia... Tai aš čia liksiu? Tyliai tik tai, bet čia tikiuosi, kad jūs liksit, pernakusit, pasilsėsit. Tai aš taip ir darysiu, nes noriu čia likti. Daug paaukoti už nakvynę tikrai negalėsiu. Galiu tam skirti 10 eurų. Na, o manęs tokie finansiniai klausimai šį vakarą tikrai nekankina. Mano biudžetas leidžia man pasimėgauti visais sodybos pakalnėje privalumais. Nu, prašau. Žinokit, įsivaizdavau, kad nebus taip gerai. Ir visai čia faina. O. Nu, jau žinokit, pavargau. Norėsiu pagulėti, pamiegoti. Oi. Įdomu, dušas yra. O. Nu va, viskas, ko reikia žmogui, yra dušas, yra tualetas, yra kriauklė. Nu super, man tai čia labai patinka ir apskritai, šitose piligrimų namuose yra labai jauku, gera. Mačiau ir valgyklėlė ten yra, žodžiu, visko, ko reikia. O mano antroji diena Raseinių krašte prasideda nuo pasižvalgymo po Lyduvėnų tilto apylinkės. Ar žinojote, kad šis įspūdingas statinys yra aukščiausias ir ilgiausias tiltas Lietuvoje? Noriu daugiau sužinoti apie šio tilto istoriją, todėl keliauju į Raseinių krašto istorijos muziejų. Dar ne dabar, bet netrukus visi norintys galės patekti ant to aukščiausio ir ilgiausio Lietuvos tilto, kuris yra Raseinių krašte. Ponia Lina, kuri žino daug apie šį tiltą ir apie tai, koks jis buvo anksčiau, papasakokit, nuo ko viskas prasidėjo? Nes prasidėjo nuo šito miniatiūrinio, bet realių dydžių didelio projekto. Pirmojo pasaulinio karo metais, 1916 metais, Dubysos krantus ties Lyduvėnais įjungė medinis Lyduvėnų tiltas. Jis tais metais ir buvo statomas, ne? Taip, jisai buvo pastatytas per 2 metus. Per 2 metus. Nes 1918 jau riedėjo traukiniai naujojo gelžbetoninių nuolatinių tiltų. Tai ar laukiat, kada galėsit pati jau kaip lankytoja užlipti? Labai laukiam, nes artimiausių metų žadama leisti turistams, lankytojams užlipti ant šio tilto ir pasižvalgyti. Jeigu viskas pagal planą, dar šiais metais turėtų būti. Taip, šį rudenį.
Beje, pastate, kur dabar įsikūręs Raseinių krašto istorijos muziejus, kadaise veikė sovietų saugumo kalėjimas, kuriame būdavo laikomi ir kankinami režimui neįtikę žmonės. Bandantys tam pasipriešinti, traukdavo į miškus ir prisijungdavo prie partizanų, kuriems šiame muziejuje taip pat skirta įdomi ir interaktyvi ekspozicija. Maketas ir tie radiniai yra generolo Jono Žemaičio. Ir juos surado 1995 metais, kai atstatinėjo Žemaičio bunkerį. Tai žmonės vat atkasdami, kas už kastuvo užkliuvo, tai tiesiog ir ištraukė tuos daiktus ir dalį tų daiktų perdavė mūsų muziejui. Ir vat mes turim autentiškus daiktus iš generolo Jono Žemaičio bunkerio. Ir tikėtina, kad vat vienas dantų šepetukas priklausęs jam. Čia Daugeliškių bunkerio radiniai ir juos tyrinėjo 2010 metais archeologų komandas, savanoriai archeologai ir... Ir kiek radinių rado iš viso artefaktų? 1060. Tiek visko ištirta, kad net tokia storio knyga yra. Tai unikalus iš tikrųjų tyrimas, kadangi jisai yra padarytas ir istoriniu, archeologiniu, kraštotyriniu ir kariniu požiūriu. Čia dar viena erdvė ir dar viena istorija. Mums padės ją pažinti šiek tiek Lina. Lina, kas čia slepiasi šitoje erdvėje? Aš visada sakau, kad šitoj erdvėj visi eksponatai yra iš Pietų Amerikos. Kodėl? Iš Bolivijos. Raseiniuose, ne? Taip, Raseiniuose, iš kur čia? Ogi todėl, kad yra toks asmuo, tai gydytojas, kunigas Bendoraitis Aleksandras, vadinamas padre, tėvų, medikų ir kaip kunigų, ir kaip globėjų, ir kaip mecenatų. Tai yra mūsų emigrantas, pasitraukęs po karo ir į Europą, vėliau baigęs kunigų seminariją ir išvykęs misijon į Braziliją. Taip, tai padre labai, mediko, ne? Taip, padre mediko. Ką jis ten veikė, toj Brazilijoje? O jis buvo kaip misionierius, vadinasi, ir kunigavo, ir gydytojavo. Tai visokių ten nuomonių yra. Vieni sako, kad jis negalėjo būti labai geras gydytojas, bet matyt vis tiek padėjo žmonėm. Bet visai neseniai jis tapo daugiau kontroversišką asmenybę, negu buvo prieš tai, ne? Faktai taip. Pradėjo visokie lysti. Taip, taip. Filmai, kuriami nauji apie jį. Nėra vien tik tai labai geri žmonės arba labai blogi žmonės. Matyt, būna visokių žmonių. Ir... Kaip monetos su abiem pusėm. Kokia pagrindinė kontroversija, kuo nepatenkinti žmonės, kalbant apie Bendoraitį? Žodžiu, jis kaltinamas homoseksualumu. Tiesiog homoseksualumu? Taip. Ir išnaudojimu? Indienų išnaudojimu. Oho. Taip, čia yra baisus kaltinimas, bet yra liudininkų, kurie šitai teigia. Mes, kada gavom šitos eksponatus, iš tikrųjų labai didžiavomės. Ir toks... Neleidom savo blogai galvoti, nors matėm tų dokumentinių nuotraukų tokių nelabai gražių mums, nelabai priimtina, sakykim. Iš tikrųjų, tiek tų gerų darbų ir paskui, kai išlenda tokie negražumai, tai truputį liūdna pasidaro. Puikiai išsimiegojusi piligrimų namuose Šiluvoje, dar neskubu važiuoti iš čia. Pirmiausia, reikia pasistiprinti ir svarbiausia, kad tai man kainuotų nedaug. Šiluvos kavinukė. Pažiūrėsim, ar galima ten pavalgyti už 5 eurus. Norėčiau 2 patiekaliukų kaip minimum. Aš labai tikiuosi, kad man šioje kavinukėje pavyks pavalgyti, gal iki kokių 5 eurų. Vis galima. Nereikės 5 eurų. Net nereikės? Ne. Super, tai aš sėdžiu tada ir jau lauksiu. Ačiū. Super, pirmas patiekalas sriubytė. Ačiū. Prašau. Ką reikia ragauti? O kaip namuose? Kaip namuose sriubytė? Mhm. O. Oho, 2 karbonadai. Nežinau, kiek dar kainuoja, bet ką pavalgysiu ir sužinosiu. Tai reikia ragauti. Čia sočiai.
kiek aš dabar skoloj čia esu, nes čia tiek daug visko, kad aš nežinau, man gal čia reikės daug sumokėti, ne? Ne, 4 eurai. Kiek? Mūsų pietai 4 eurai. 4 eurai? Taip. Nu, čia tikrai labai pigiai pavalgiau. Kol Žydūnė džiaugiasi suradusi pietus už 4 eurus, aš tikiuosi, kad sėkmė man nusišypsos žvejyboje. Tiesa, paskutinį kartą meškerę savo rankose laikiau prieš daug, daug metų. Ieškau geriausios vietos, kur geriausiai kimba Raseinių krašte. Taip pataikėt, manau. Kimba. Visokiausios žuvys, ne? Jo, yra visko ir karpių, ir linų, karosų. Čia galima pasiemam iš jūsų meškerę. Jo, nuomojam viską. Valandėlė kiek ten kainuoja? Skaičiuojam už dieną viską. Tai būtų 7 eurai biletas. Aha. Meškerės nuoma 4 eurai. Ir pagal ištraukta. Ir paskui susimokat už visą žuvį, kurią pagauna. Tai gal leisit pabandyti? Jo, be abejo, galima. Nu, gerai. Paskutinį kartą dariau gal vaikystėje. Kaip? Taip, visai, palaukit, čia jo, kad teisingai. Jo, tai... Taip, ai va, matau plūdę, gerai. Ir kai plūdė panirs, tada nu, tai žinau. tai žinau. Kilogramas? 4 eurai. 4 eurai. Ir po to, ką aš su jie darau, čia pat pasigamint galiu? Paruošti, jo, galima paruošti restorane, galima išrūkinti. O kažkas liktai čiupyje, ne, tenais kažkaip ta plūdė. Kažkas yra. Link čia, bandykit miškelti. Op, op, op. O, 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 o. Kur jinai? Dar ne? Yra. Uhu! A? Tai ką dabar su juo darom? Galima išrūkinti, galima paruošti restorane. O išrūkyti kiek kainuoja? 5 eurai vienetas. Visas šitas karpis? Jo. Tu jo pabandom? Galim pabandyti tada. Gerai. Visa žvejyba ir 2 kilogramus sveriančio žuvies rūkimas man kainavo 28 eurus. Laikas ragauti. O koksai riebus. Mm. Raseinių kraštas labai didžiuojasi tuo, kad čia gimė bene iškiliausias Lietuvos poetas Jonas Mačiulis, Maironis. Todėl keliaujant po šias vietas tiesiog privaloma užsukti į poeto gimtąją sodybą, kurioje jūs pasitiks ne vien etnografiški vaizdai, bet ir modernios meninės instaliacijos. Čia yra buvęs senoji Mačiulių sodyba, bet jinai per pirmąjį pasaulinį karą sudegė ir paskui niekas jos neatstatė, o mes padarėme tokią meninę instaliaciją. Ir dar vieną turime išlikusį autentišką dubenį, iš kurio Maironis valgydavo pyragėlius. Nes... Iš tokio didelio dubens pyragėlius nu, tai valgydavo. Visi ir seserys, ir jisai visi šito dubens valgydavo. Nes Maironis labai mėgo pyragėlius su varške. O labiausiai Maironis nemėgo, tai raugintų kupūstų. Kai sesuo Marcelė virdavo raugintų kupūstų sriubą, tai jisai visur duris užkamšydavo su skudurais, kad neįeitų joks kvapas. Kvapas. Čia mes galime ateiti, prisėsti ir paskaityti Maironio eilių. Kiek kainuoja jūsų paslauga? Mūsų paslauga kainuoja iki 10 žmonių grupiai, tai kainuoja 5 eurai, o virš 10 žmonių jau kainuoja 15 eurų. Aš tikrai daug neišleidau šioje kelionėje, labai įdomu, kad Domas veikia. Aš labai jam pavydžiu. O pavydėti man tikrai yra ko, nes manęs laukia dar viena šios kelionės puota. Reikia ne tik rūkytos žuvies, bet ir rimtai pavalgyti, ne? Sveiki. Ačiū. Turit gal geros naminės, girdėjau jūsų skanį. Galima vieną būti. Puiku, ačiū. O, matė silkė. Dar sriubos norėtųsi kažkaip. Žvejo žuvienė. Okei. Okay.
Žvejo žuvienė 4 eurai, matė silkė 7,50. Mes pigių patiekalų neimam. Ačiū. Ir aš norėčiau žvejo žuvienės, matė silkės užkandžio ir gal karštą kokį patiekalą, kokį nors karpį, ką čia turite. Kepta karpio filė, ne? Tai šita jo, taip, 3 šitos patį. Ačiū. Kepta karpio filė, 9 eurai. Aha. Dar vienas savaitgalis šį kartą Raseinių krašte baigtas. Niekados nepagalvojau, kad čia tiek pramogų, tiek vietų, kurias gali aplankyti, nes tik praleki važiuodamas autostradą pro šalį ir viskas. Taip, bet nereikėtų pamiršti ir Šiluvos, kur tu gali ne tik papramogauti, bet pavyzdžiui atvykti kaip turistas, o išvykti kaip piligrimas. Aš taip ir padariau. Kiek dar tokių vietų laukia kitais savaitgaliais? Pasižiūrėsim. Kiek kainuoja jūsų šita paslauga? Paslaugai kainuoja iki 10 eurų. O, ne.